Sveiki, kadangi mes daug darbų atliekame laikydami rankas prieš savęs, tarkime, vairuodami mašiną, rašydami SMS žinutės, skusdami bulves, kompiuteriu dirbdami, manosi, kad mūsų rankos yra tokioje padėtyje, ir kai ilgą laiką rankos yra tokioje padėtyje, mūsų krūtinės raumenys sutrumpėja. Iš tiesų, jie netampa trumpesni, bet jie praranda savo lankstumą ir to dalyko rezultatas gaunasi, kad mūsų pečiai gaunasi truputėlį suvesti į priekį. Ir dabar, kai kariūnams reikia atlikti fizinio rengimo testus, ir vienas iš testų yra štangų spaudimas gulint nuo krūtinės, kitas iš testų yra prisitraukimai. Abiejose šiuose pratimuose reikia išlaikyti suvestas mentes. Yra štangų spaudime išlaikyti suvestas mentes viso pratimo metu, prisitraukimuose pristraukiant mentes reikia suvesti. Tai tas menčių suvedimas gaunasi sudėtingas ir kai kuriais atvejais skausmingas dėl to, kad pečių paslankumas būna mažas, sumažėjęs dėl nuolatinių tokių pozicijų. Yra daugybė būdų, kaip tuos pečius atpalaiduoti, kaip juos pratempinėti. Aš parodysiu kelis pratimus su guma, kurie mano paties yra mėgstamiausi. Vėlgi noriu pakartoti, kad tai nėra vienintelis galimas variantas, bet gumos yra tokios daugelyje salių ir tas gumas galima va, taip, patogiai naudoti ir su jomis tuos pratimus padaryti. Pati guma neturi būti labai standi, juolab, kad tai nėra jėgos pratimas ir šitam pratimui nereikia, kad pasipriešinimas būtų didelis. Čia tiesiog reikia atlikti tą judesio amplitudę, kad pečius pramankštintumėte, kadangi mūsų rankos didžiąją laiko dalį būna prieš mus, tai tam, kad mes pramankštintumėm pečius, rankas reikia atvedinėti atgal už savęs. Taigi, pirmas pratimas būtų toks. Aš atsistoju, kojos yra pečių plotyje, arba gali būti šiek tiek plačiau. Rankomis laikau gumą, gumos aš nesistengiu ištempinėti, tiesiog laikau tiesias rankas ir laikydamas tiesias rankas jas atvedu atgal. Vienas pakartojimas bus tada, kai atvedu iki sėdmenų, paliečiu ir grįžtu į priekį. Čia buvo vienas pakartojimas. Du, trys. Tai taip galima padaryti 3-10 pakartojimų. Atsiprašau, 3 serijas po 10-12 pakartojimų. Tai čia pirmas judesys yra jisai techniškai pats paprasčiausias. Antras judesys yra truputėlį techniškai sudėtingesnis. Vėlgi atsistoju taip pat, pėdos geriau, kad būtų šiek tiek plačiau negu pečių plotė. Ir dabar darysiu tą patį pratimą, tą patį judesį su pasisukimu. Pasisuku 90 laipsnių kampu į vieną pusę, atvedu atgal, grįžtu į priekį, tada sukuosi į kitą. Atvedu atgal, grįžtu į priekį. Ir taip tada irgi atlieku 10 brūkšnelis 12 pakartojimų. Tai va dabar būtų tada 5, 6. Judesys atrodo toks pats kaip tas pirmas, bet kadangi yra atliekamas pasisukimas į šoną, tada pats tempimas pečiams irgi yra truputėlį stipresnis. Taip pat noriu pabrėžti, kad tas tempimo jausmas turi būti labai labai nestiprus. Jeigu jūsų veidas gaunasi jau darosi nefotogeniškas, reiškia, kad jūs tą gumą laikote per siaurai, galbūt guma yra per standi ir tada yra didelė tikimybė, kad jūs pečius galite traumuoti. O reikia, kad tempimas būtų tik labai labai silpnas ir ilgainiui jūsų lankstumų didėjant, jūs galėsite tą judesį padaryti, tą paėmimą vis labiau siaurindami, o tie, kurie būsite labai lankstus, galėsite jau padaryti ir su medinė lazda. Ir trečiasis tada variantas arba trečiasis pratimas, techniškai dar truputėlį sudėtingesnis, yra jau tą patį judesį daryti tarsi vieną ranką. Vieną ranką atvedu atgal, kitą gražinu. Vieną atvedu atgal, kitą gražinu. Iš šono va šitaip atrodo. Ir tada tą patį padarau kitą pusę. Iš pradžių atvedinėjau kairę ranką, dabar atvedinėjau dešinę. Va šitaip. Tai va šitie tada trys pratimai, jeigu antras ir trečias jums atrodo pačioje pradžioje šiek tiek sudėtingi, užtektų pačio pirmo, bet galite tada padaryti bent jau pačio pirmo tris serijas po 10·12 pakartojimų kiekvieną kartą, kai atlikinėsite viršutinės kūno dalies treniruotę, kai naudosite pečių sąnarius, ar tai būtų kažkokie spaudimai arba mostai pečiams, arba spaudimai nuo krūtinės, arba kažkokios traukos nugarai, tokiu būdu ilgainiui galėsite padidinti tą pečių paslankumą. Ir da visos tos pozicijos ir štangos spaudimo ir prisitraukimų jums bus ir patogios, nes nekels diskomforto ar nekels skausmo ir taip pat traumos tikimybė bus daug mažesnė. Ačiū, kad žiūrite, būkite sveiki.